Labą dieną, šitas iki iš kitų kultūrų pasėlių, bet jau šį kartą kalbu ne vienas, lankomės pas ūkininką Justą. Labai malonu, kad priėmė ir sutiko pasidalinti savo patirtim, tai sveiki Justai. Trumpai prisistatykit, papasakokit apie savo ūkį ir... Sveiki, tai esu Justas, ūkininkaujam Utenos rajone. Auginame didžiąją dalį kukurūzų ūkyje, taip pat turime gyvulių, kuriems ir šeriame kukurūzų silose. Tai kokio dydžio jūsų ūkis, kiek kukurūzų pašarų auginat, kiek gyvulių turit pašarti su pagamintų silosu? Iš viso ūkį sudaro 600 hektarų, auginame apie 250 hektarų kukurūzų, 100 hektarų ir su virš sunaudojame kukurūzų silosui pagaminti. Taip pat turime apie 500 galvijų, 150 iš jų sudaro melžiamos karvės. Tai paminėjai, kad kukurūzų augina 250 hektarų, bet tik tai 150 hektarų panaudojat silosų gamybai. Tai likusius kukurūzus auginat grūdams? Taip, likusią dalį auginam grūdam, bet kaip matom šiais metais tikriausiai grūdam nebeliks kukurūzų. Žiūrėsime tolimesnę situaciją. Supratau. Bet bendrai iš jūsų patirties ir praktikos žinau, kad ūkis žingsnioja su naujovėmis priekį, tai bendravom kartu dėl biologinių preparatų, tai dažniausiai važiuoju per bandymus, rinku duomenis, tai duomenių rezultatais po to dalinausi su ūkininku, norėtųsi išgirsti apie jūsų patirtis, dėl to, kad žinau, kad jau biologinius produktus iš mūsų segmento irgi naudojat, bandot ir kokios patirtis. Taip, tai naudojam bulioną, manau, kad 3 metai dabar. Antri, treti tikriausiai. Ir pirmais metais pasidarėm nedidelį bandymą, ten apie 20 hektarų ir pamatėm nemažą skirtumą, bet grinai tik tai kukurūzų pasėlyje. Šiais metais taip pat naudosime bliueną kukurūzuose, bei šiais metais dar pasirinkome stresui malšinti sosembą. Tai dėl patirčių su produktu, kaip minėjot, su bliuen pradėjot savo ūkį tą kelią, kad pabandėt ant 20 hektarų, kokiu būdu vertinot, kaip matėt tos skirtumus ir ką matėt? Kur bliuenas buvo nenaudotas, tai matėsi akivaizdus spalvos skirtumas, kad kukurūzai buvo šiek tiek šviesesnės spalvos, taip pat skyrėsi kukurūzų aukštis. Nors veislė buvo pasėta ta pati, bet kukurūzų aukštį tai įtakojo. Supratau. Kokiu laikotarpiu savo praktikoje taikot bliuen panaudojimą? Tai bliueną stengiamės išpurkšti 4, 5, 6 lapelių tarpsnį. Priklauso nuo sąlygų ir išpurškimų ir visam kitam dalykui. Čia, kaip sakant, kiek ūkių, kiek praktikų visokių situacijų, tai noriu pagirti, kad taip bliueną naudojat pagal mūsų rekomendacijos, kad tas laikotarpis kukurūzose yra ganėtinai platus, tai nuo 4 iki 8 lapelių, bet aišku, kad atsižvelgiant į oro sąlygas, ko anksčiau produktas bus panaudotas, to didesnė nauda galutiniam laikotarpį gaus ūkininkas. Dėl to, kad šitas mikroorganizmas esantis bliuen preparatė turės didesnį laiką būti pačiam augalo viduje ir fiksuoti tą iš oro duotą azotą, versti jį augalam prieinamą formą. Kaip sakant, mini gamyklėlė augalė, kurie padeda augalam tinkamai įsisavinti azotą. Dabar jūs tą šiek tiek paegzaminuosiu, to aš čia filmukus filmuoju, rekomendacijas duodam, kalbam apie produktą labai daug, tai noriu ūkininką paklausti, kaip jūs šitą produktą naudojat? Naudojame 0,33 kg normą hektare, taip pat nepurškiame, kai temperatūra yra didesnė negu 27-28 laipsniai šilumos. Tai teisingai naudoja, tai kaip šitam preparatė esantis mikroorganizmas yra gyvas organizmas, tai panaudojimo
gairės temperatūrų atžvilgių pas mus yra tarp 10 ir plus 30, tai darot viską teisingai. Šito atžvilgiu norėjau paklausti, kokį vandens kiekį naudojat, kada darot purškimą? Priklauso, kiek purškime hektarų naudojame. Geriausiai naudojame apie 200 litrų vandens, bet jeigu reikia padaryti tą dieną daug hektarų, naudojame 150 litrų hektarų. Tai buvo labai smagu apsilankyti jūsų kraštį. Norėčiau Jums padėkoti, kad skiriat laiko priimti. Žinau, kad oras prognozės keičiasi, tik tai vakar turėjot paskutinį gausų lietų ir dabar visi darbai prieš akis. Noriu padėkoti, kad pasitikėjot biologiniams produktams, įvertinot juos savo ūkį ir noriu palinkėti palankių orų ir kad šitų produktų panaudojimas teiktų Jums pridėtinė vertė jūsų pasėliuose, jūsų ūkyje. Ačiū labai. Ačiū Jums.